Šią nuotrauką keleivinio autobuso, turistinio autobuso padariau Rygoje. Tai yra papuoštas Baltijos šalių lankytinomis vietomis, čia Ryga, Talinas, Petrodvoresas, Frakų pilis garbinga ir įkomponuotas tokios, reiškia, grupė matrioškų, suvenyro, tokio tradicinio Rusijos kultūrai būdingo žaislo. Ir žinoma, čia jokia ne Rusijos ideologo agento padaryta įtaka, kad kaip papuošti tą autobusą. Aš manau, šiaip dizaineris sudėliojo, nes jam taip atrodė gražiau. Bet ši nuotrauka labai gerai atspindi tikrovę, kad šių kraštų kultūrai nebūdingi dalykai tampa asocijuojami su šių kraštų kultūra. Ir tai, kad Pilies gatvėje jūs galite pereiti ir surasti bent 3 ar 4 prekeivius, prekiaujančius matrioškom, taip pat ir prie Trakų pilies. Ir vakarų turistai čia perka tas matrioškas ir manoma, kad tai yra deramas suvenyras. Jis parodo, kad būtent kiek prigijo kai kurie čia nenatūraliai išorinių kultūrų, svetimų kultūrų apraiškos. Tai yra tam tikras stereotipas. Jau kurio dar kai kurie vakariečiai ir dabar negalės, jie sako, po sovietinės šalės. Mes jau ketvirtį amžiaus jau nebe sovietinės, mes kitokios esame valstybės. Ir geras, aš manau, pavyzdys mums susimastyti visiems. Poveikis per šou verslą, nepaprastai intensyvus ir galingas. Na čia garsioji afiša, profesionali, labai populiari Rusijos grupė, Liube, dainuojantį karinėmis, patriotinėmis, rusiškomis tokiais temomis. Koncertas Kaune, kovo 11 dieną, 2005 metų. Tai iš verslininko pusės pasakyti, puikiai proga. Laisvadienis žmonės neturi ką veikti, oras bjaurus. Kovo mėnesį koncertui puikios sąlygos, to labiau, kad biletai visuomet į atlikėjus iš Rusijos jie yra žymiai pigesni ir prieinamesni nei atlikėjimus aukštos prabos iš vakarų, kurie atvažiuoja čia. Tai tikrai buvo sulaukę kritikos tokie koncertai žiniasklaidoje. Koncertų organizatoriai teisinusi, kad čia nieko blogo, jau koncertai. Pavyzdžiui, arba Olegas Kasmanovas, tai pasakyti labai daug tos sovietinės nostalgijos dainose. Po to, kai 2006 metais koncertavo vasario 16-ąją. 12 metais jau Ramūnas Zilnys klausė jo interviu. Tai kaip jūs taip koncertavote mūsų nacionalinę šventę? Tai gal Kremlius propagandos įrankis esate? Ne, neįgė. O Olegas Kasmanovas, nesąmonė, aš nežinau, ne mūsų švenčių. Šiaip, su muzikantas teikiu džiaugsmą. Na ir po to koncertas seka. Vėl su tom dinom Jėra Dilsavas Jėtskam Sojūzė, Jėra Dilsavas SSR. Ir net pernai, kai to prieš gastroles, Kasmanovas, net užsienio reikalų ministerija padarė pareiškimą, kad Lietuvos vardo naudojimas kontekste tame sovietinime yra nederamas, net jeigu tai kultūra, vadinkim taip. Po to koncertas įvyko ir Kasmanovas kreipėsi į auditoriją, aš mačiau tą filmuotą medžiagą. Draugai, negalima šios dainos dainuoti, jūs norėtumėt, kad aš ją padainuočiau? Norėtumėt. Na, prieš 5000 žmonių jis vėl tą dainą atliko, ją vadins Sovietskom Sąjūzė. Kitaip tariant, jau negalima iš to atlikėjo atimti. Ir to, kad jisai vis dėlto nėra vien kultūros, šou kultūros skleidėjas, o vadinkime, tai yra, matytis, turi kažkokį platesnį misiją. Pugačiovas, baigimasis atsisveikinimo koncertas vasario 16. Gal reikia išjungti šviesą, kad jūs geriau matytumėt, aš nežinau, tą skaitlį. Ar jūs puikiai matote, jeigu jūs... Arba Tureckio choras, profesionalus kolektyvas a capella, pasaulinio lygio choras Kaune pakilo auditorijai išėjo iš koncerto, kai atlikdami Beatles dainą, Back in the USSR, tai Beatles daina, jie pradėjo mojuoti raudonomis vėliavomis, būtent sovietinėmis, tai žmonės pasipiktino, po to koncerto organizatoriai atsiprašinėjo ir jau kitos gastrolės praėjo be tų raudonų vėliavų. Bet vėlgi tai yra poveikis tam tikras bandantis sukelti nostalgiją, bent prisiminimus tam tikrus susijusius su sovietinė epocha. Daug metų per Vėlgi kanalą vykstantis projektas dailiojo čiožimo, kai viena įžymybė paroje su kažkokiu čiožėjų garsiu dalyvauja varžose tarpusavyje. Pirmame sezone laimėjo pora, kurioje buvo ir Gerbogė Datkūnaitė.
Mes laikome lietuvių kilmės aktorės, sėkmingai sukūrusią karjerą vakaruose, Londono teatre, Holivude vaidino, taip pat daug vaidino Rusijoje, taip tarp, kosmopolitišką aktorę, mes taip tikriausia manome. Šioje transliacijos nuotraukoje mes matome ją vilkint sportinį megztinį su Rusijos olimpinės komandos simbolika užrašu Rusija. Ir vėlgi, mes turime turėti tam tikras tolerancijos tikriausiai ribas. Čia aktorės pasirinkimas, kokius marškinėlius vilktis ir panašiai. Negalime mes už tai smerkti, jeigu žmogus tai daro pats tapatindamas, bet to pačiu aktorės yra tapatindama su kita šalimi, jinai padeda ir to šalies prodiuseriams ir ideologams ją tapatinti. Ir siunčiama žinia, kad iš esmės va, lietuvių aktorė, iš esmės tai yra mūsų, jinai Rusija, marškinėlius vilkti. O nes mes visi tai tas pats, kas buvome. Niekas nepasikeitė, mes kartu esame. Kitas pavyzdys, viename iš vėlesnių sezonų, irgi mūsų aktorė Agnė Dirbskytė, suvaidinusi pagrindinį vaidmenį Tadė Blindo jauną aktorę. Vėlgi matote su mėgstiniu Rašą užsivilkusią. Tuo tarpu Povilas Vanagas iki šiol per 8 laidos sezonus nekarto nieko panašaus nebuvo užsivilkęs. Vadinasi, čia ne prievarta. Nes to, kad žmogus pat nusprendžia, ar dėvėti tą simbolį, ar nedėvėti, ar save tą patinti su tą. Mes suprantame, Dirbskytė gyvena taip Maskvoje, ištikėjusi žinomus aktorius, jos ten gyvenimas, jos ten vaidmenis, čia tik gal jos pasirinkimas. Bet tuo pačiu, tiek tai yra supratimas, kad jinai yra lietuvių kilmės aktorė ir vėl išsiunčiamas signalas Agnė, tai yra lietuvė, bet čia mūsų bendras, mes visi kartu čiuojame, nes sportas, kultūra, menas neturi sienų, neturi ideologijos. Arba štai, nuotrauka, jie čiuožė pagal Jevos Narkutės raudonimi karai, ten prasme, patriotinė bentūrinys, mes visi galvom, o tai, daina apie partizanus per pirmą kanalą nuskambėjo. Kas auditorijoje? Čia šiaip auditorija yra valdoma, jinai ploja, kaip produceriai liepia plot, ten sustojasi, kaip produceriai liepia plot, mojuoja vėliavomis. Kazakstano, Lietuvos, Rusijos, Lietuvos, Ukrainos, Armėnijos. Tai iš esmės, kas bandoma pasakyti, ir tą transliaciją mato daug milijonų žmonių visose NVS valstybėse, kad vėliavos gali būti kitos. Šalis gali būti formaliai ten nepriklausomas, bet iš esmės mes visi čia šlovinam grožį, sportą, meną, nėra tų sienų, mes tai jūs tai mes. Tai yra vėlgi ta žinutė, kuri labai universaliai skleidžiama per daugelį pavyzdžių. Na, užsukite į prekybos centrus, statistiškai kiek kokios produkcijos, video ir vėlgi labai kokybiškas, bet 3 kart pigesnis negu vakarietiška produkcija. Čia net kalbėti ilgai nereikia. Noriu pakalbėti vėlgi apie nemažininkimistinį programavimą ideologiją. Mimikrija tai yra, kai silpnesnis apsimeta stipresnių gamtoje tam, kad išvengtų puolimo, arba grobuonis apsimeta auka, kad prisiviliotų savo auką. Kairėje tai yra krašto apsaugos ministerijos simbolis, čia yra Lietuvos kariuomenės simbolis, o ką jūs matote dešinėje, ar spėtumėte, kieno čia simbolis? Neatspėsit. Nepaleckit. Visiškai teisingai. Socialistinis judėjimas frontas. Kitaip tariant, visiškai priešišką valstybei ideologiją, kraštutinė radikali, pasiima su valstybė asocijuojamas heraldinis simbolis ir savo naudoja kaip tam tikrą simbolį, tuo pačiu priviliodama. Dabar žiūrėkite, aišku, kaip genezė. Čia yra brigados geležinis vilkas simbolis įsteigtas 1993 metais. Ne, čia krašto apsaugos ministerijos. Čia brigados geležinis vilkas. Pat šitie du simboliai atsirado, kai ministras buvo Audrius Butkevičius. O socialistinio judėjimo fronto vienas steigėjo taip pat buvo Audrius Butkevičius. Po to jis nu ten nutolo pasitraukė, bet jis buvo vienas iš jų politechnologų. Bet tariant, čia yra pavyzdys. Imi simbolius, kurie suprantami, priimtini, sukuria saugų jų priėmimą, tai yra kas gali būti patriotiškiau už Gedimino stulpus, taip, ir valstybiškiau. Ir tuomet žmonės
per manifestacijas pamato tą simbolį jau ant raudono svėliavos fone, ant kitokios ideologijos fone, plevesuojančias greta Lietuvos trispalvių. Ir žmonės kalba apie tai, kaip vyriausybė atima pensijas ar tenai nesirūpina. Tai žmogus sako, o tai čia savi, teisingai viskas. Ir žinoma, gimsta idėja, savi šaudai savus. Sausio 3. Dar vienas pavyzdys, kurį net atkreipė dėmesį tarptautinė žiniasklaida, Valerijus Gergijevas, aukščiausios praktikos rusų kultūros atstovas, pas Osetinas, jo vadovaujamas Peterburgo Marijos teatro kolektyvas, tai yra pasaulinio lygio kolektyvas, ir baletas, ir orkestras. Jis yra asmeninis Putino draugas ir 2008 metais praėjus vos kelioms dienoms po karinės operacijos prieš Gruziją pabaigos, jis su visu orkestru nuvažiuoja į Cchinvalį ir surengė ten koncertą, po atviru dangumi taip demonstruodamas tą Rusijos kultūrą žmonių paramą Osetinams nuo tos Gruzijos, ką tik išsivadavusiems. Net rašo vakarų portalai muziką kaip politiką. Ir ką gi mes matome vėlgi Kaune, Žalgirio arenoje sausio 13-2012 metais. Taip pat važiuoja Gergijevas, interviu jisai sako, nematantis jokios potekstės savo gastrolių koncerto būtent šitą dieną, nes jis atvežė aukštąjį meną, jis ir tikrai atvežė aukštąjį meną, čia ne Liubė, ne Razmanovas, ne Kirkorovas. Na ir žinoma, tik tai šalininkams Gruzijos, žmonėms, kuriems tai skauda, belieka prie koncerto durų surinkti protesto akciją. Yra ir kitas pavyzdys, vėlgi tokio veikimo. Rusijos kilmės verslininkas, kuris dabar jau slapstosi nuo Lietuvos teisingumo, sukuria kultūros fondą, kuris pradeda vežti į Lietuvą meistrus, korsaras, baletas, tas pats Gergijevas jo atvesta. Pamėma globoti 4 teatrus, kurie labai populiarūs Lietuvoje, tačiau negavo valstybinio finansavimo krizės atveju. Tai, Koršnovo, Polinos, dar du teatrų kaimas, sudinkėjams patalpas repetuot, vaidint. Taip atrodo, žmogus, mūsų kilmės, kalbantis su akcentu, jis demonstruoja tokią paramą kultūrą. Kas gal pasirūpins, jeigu ne to? Arba, pavyzdžiui, pasiskolina lėšų ir išgelbsti mirštantį kultinį klubą Žalgirio, kaip investuoja tą klubą. Tuo pačiu vat, išgelbsti Žalgirio areną tampo operatorium, o tai pagrindinė sąlyga Lietuvoje surengti 2011 metų čempionatą Europos krepšinio, bet tas Žalgirio arenos nieko nebūtų įvykę. Tai va. Na ir žinoma, Žalgiris pradeda važinėti į NVS, žaisti krepšinį, vadinamoje VTB lygoje, o į Eurolygą jau pinigų nedar nuvažiuos, nes nereikia už bilietus mokėti, už viešbučius. O VTB lygoje, tai sportininkai dar gauna honorarus už žaidimą ir visą tai nemokama. Tai kitaip tariant, o tas visas modelis rūpesti kai kuriais archetipiniais, kultiniais dalykais buvo pademonstruotas. Na, ko baigėsi, žinoma, gražintus, skolintus pinigus reikia gražinti, jie nebuvo gražinti, visą tai žlugo. Naujieji savininkai Žalgirio vėliau ką padarė vienu pirmų dalykų, nutraukė Žalgirio dalyvavimą VTB lygoje, po to sekė ir kitos komandos iš LKL, iš Lietuvos krepšinio lygos. Ir tai yra vėlgi toks įdomus geras pavyzdys. Dabar mes prieiname prie keleto pavyzdžių, kurias aš vadinu labiausiai pavykusiomis informacinėmis operacijomis mūsų teritorijoje. Visi prisimename pirmasis nepriklausomos jau Lietuvos dalyvavo sportininko Barcelonos olimpinės žaidynės. 92 metais mūsų krepšininkų iškovota bronza. Amerikos lietuvis, režisierius Marius Markevičius sukūrė 2012 metais labai įdomų filmą. Dokumentinį vadinasi kita svajonių komanda, kuri pasakoja apie mūsų sportininkų išsiveržimą iš geležinės uždangos, laisvę į NBA, mūsų žvaigždžių ten žaidimą. Tikrai gražiai padarytas filmas, reikšmingas filmas. Ir jo premjera buvo planuojama 2012 metų rugsėjo 20 dieną, iš anksto labai anonsuota. Kągi mes pamatome vėlgi, kas įvyksta 2012 metų rugsėjo 20 dieną. Vilniuje susirinka, iki tol negirdėtas, vadinasi sporto žurnalistų forumas, format A3, daugiausia Rusijos ir Lietuvos žurnalistai, kuris surinka konferenciją
pergalės, kurios mūsų atveju. Ir toje konferencijoje irgi pakviečiami kalbėti legendiniai krepšininkai. Ir Šarūnas Marčiulionis, ir Tarakanovas, ir matome Vladimirą Gomelskį, tai yra dabar įtakingas sporto komentatorius Rusijai, kuris yra sūnus to Aleksandro Gomelskio, carskų, to trenerio istorinio ir tos rinktinės sovietinės trenerio. Nu, jie pasakoja apie tai, kad taip, kada iš Seulė iškovodami auksą, mes žaidėme iš tiesų ne už Sovietų sąjungą, kaip vienas žaidėme, ir už save, ir už sportą, ir galvojame apie tas šalis, kuriams mes atstovaujame. Iš tiesų, ten prisimenate tas rungtynės pusfinalis su amerikiečiais, finalas su jugoslavais. Tai iš penkito aikštelė dažniausiai 3 arba 4 būdavo lietuviai. Tai savotiškai mes irgi vertiname tai kaip lietuvių pergalę olimpinę. Tai sportas neturi politikos, sportas neturi ideologijos, o tokios žinios buvo tuomet skleidžiamos. Na ir suprantama, ši konferencija, kaip toks labai įdomus ar aktualus renginys, sulaukė milžiniško Lietuvos žiniasklaidos dėmesio. Ir tas dėmesys žiniasklaidoje nusvėrė nušvietimą tos premjeros. Suprantate? Tai aš vadinu labai tokiu klasikiniu būdu nukniauti dėmesį. Na, o po to format A3 jau tapo nebe vien sportiniu renginiu, apskritai plataus profilio renginiu. Jisai priklauso tas įmonė Komsomolskio Pravda žurnalistai Galinai Sapožnikovai ir dabar veikia ne tik Lietuvoje, bet ir Moldovoje teko girdėti. Periodiškai rengiami posėdžiai į Lietuvą pakviečiamas kažkoks įdomus žmogus iš Rusijos aktoriai, ekonomistai, žurnalistai, politologai, apžvalgininkai, kurie kalba į auditoriją, kreipiasi nerado čia jokių ten pamatų valstybės, nekritikuoja, priešingai jie kalba apie tai, kas yra pozityvaus dviejų valstybių santykiuose. Ir apie tai, kas yra pozityvaus Rusijos ekonominėme, kultūrinėme gyvenime. Galime išgirsti tokius galbūt kodus, kad iš esmės, taip dabar atvykstant reikėjo vizų, bet nu, tai yra tie, iš esmės nieko nepasikeitė, mes čia turim draugų, jūs čia turim draugų, mes bendraujam, ta rusų kalba mūsų vienyje, bendra istorija, bendra kultūra, vėlgi tai, kad mes draugai, tie dešimtmečiai mūsų nenutolino. Suprantat, mes esam jūs esat mes. Ir tai daroma labai švelnioj, korektiškoj, gražioj formai. Ne kokie nors rumuojantis kumšys Kremlius propagandistai bylos. Ne, tai daroma. Na, o vis dėlto išsamiau apie to forumo, tos organizacijos poveikį, vėlgi galima pasiskaityti pastarojoje, naujausioje Valstybės saugumo departamento ataskaitoje, kuri internete laisvai prieinama, ten apie tą forumo veiklą pasakojama. Kitas labai įdomus pavyzdys, jūs irgi matėte Jono Omano, Vinco Sroginio dokumentinį filmą Nematomas frontas, pasakojantį apie vieną mūsų partizano vadų, Juozą Lukšą Daumantą, kuris pasitraukęs į vakarus, kol buvo rengiamas tolesniai kovai, susipažino, sutiko gyvenimo meilę, susitokė Paryžiuje, bet padarė pasirinkimą, palikdamas savo jauną žmoną, grįžo į Lietuvą, kur buvo suimtas, nukankintas ir nužudytas. Tai tokia labai įdomi istorija ir emocinga ir daug įdomios medžiagos tame filme nematytas panaudota. Premjera praėjusiu metu rugpjūčio 15 dienai numatyta. Kas įvyko 2 dienas prieš tai? Pasieniečiai Vilniaus oro uoste sulaikė, bandžiusi atvykti Rusijos istoriką Aleksandrą Dyukovą, kuris yra tokia tikrai kontroversiškos organizacijos, fondo ir istorinė atmintis, dalyvis, vadovas. Ir tas fondas iš tiesų pagarsėjęs įvairiais tikrai kontroversiškais pasisakymais mūsų valstybių istorijos klausimais. Na ir tikrai daug kas jį vadina Kremliaus propagandistų, iš esmės neklysdami. Pasieniečiai įvertino jo kelionės tikslus ir nusprendė neįleisti. Šį sprendimą, beje, visiškai neseniai yra apygardos ir administracinis teismas, patvirtino kaip teisėtą, nes ponas Dyukovas apskundė jį. Tai šiuo atveju jis buvo sugrąžintas ir į Lietuvą nepateko. O tikslas jo kelionės buvo jo knygos lietuvių kalba pristatymas, vertimo. O knyga vadinasi Holokausto išvakarėse. Na ir ten buvo pateikiama tokia įdomi versija, koncepcija, kad pirmoji trėmimų banga prieš pat antrą pasaulinį karą, 41 metų birželio mėnesį,
kai keliolika tūkstančių Lietuvos civilių, inteligentų, moterų su vaikais, senolių buvo ištremta. Kodėl tai padarė Rusijos NKVD? Na, kad todėl, kad turėjo informacijos, kad jeigu kiltų karas, tie civiliai stotų į nacijų pusę, dalyvautų žydų žudynėse ir šaudytų raudonarmiečių senolių. Taip tariant, buvo atliktas toks humaniškas teismas ir jiems nebuvo leista save susitepti šiais nusikaltimais. Ir dėl to jie buvo deportuoti. Na, tokia, kiek moksliškumo toje versijoje yra. Aiškia, manau, čia nereikia smarkiai diskutuoti. Kontroversiška knyga, jinai buvo pristatyta. Aišku, susirinko į žiniasklaidą labai aktyviai į tą spaudos konferenciją. Visa kritiškai nusiteikusi, prausė, skelbė leidėją. Neigiamai vertino ir, žinoma, nušvietimas vėliau buvo nepaprastai neigiamas. Tačiau, vėlgi, tas nušvietimas iš esmės nusvėrė tą pačią dieną įvykusią kito ideologiškai svarbaus renginio nušvietimą, tai yra būtent to filmo premjera. Tai ne taip sėkmingai kaip kitos svajonių komandos atveju, bet vėl buvo pakartotas tas triukas su dėmesio nukniaukimu. Diukovas net ir nepapūlėsi Lietuvą, sukėlė pakankamai dėmesio žiniasklaidoje savo tam priešiškams produktui su kita ideologija, negu ilgai rengtas kitas svarbus įvykis. Kelius metus vėlgi buvo stebima Rusijos kanaluose, kurie transliuojami čia Lietuvoje, bandymas įsitraukti į socialinės atsakomybės projektus. Tiems, kas žino apie labdaros organizacijų veiklą, apie fondoišką, tie žino, kad iš tiesų televizinė kampanija yra nepaprastai brangi. Ir labai dažnai tie koncertai labdaros, kurie ten rengiami, kur SMS'ais galima aukoti, po to padengus koncerto išlaidas, ten lieka toks organizacijos tikrai nedidelės lėšos. Pavyzdžiui, pirmąjį kanalą siūlė bendradarbiauti ir sėkmingai bendradarbiavo su katalikiška organizacija Karitu net ne vienerius metus ir supratau, kad tai buvo daroma nevaltruistiniais motyvais tuo pačiu žmonės turėjo galimybę. O žiūrėkit, koks socialiai jautrus kanalas rūpinasi Karitu, o Karitas rūpinasi tais, kam kas vardingai gyvena ir kam reikalinga tikrai pagalba. Na, po to, matyt, vis dėlto ta problema buvo kažkaip įvardyta ir jau dabar jau konkrečiai su katalikiškom organizacijom, jau nebe, tiksliau, katalikiškos organizacijos jau su tuo kanalu nebedraugauja. Dar vienas įdomus renginys, vienas iš svarbių esminių kultūros renginių, pradedant Lietuvos pirmininkavimo Europos Sąjungoje 2013 metų Liepą. Tai valdovų rūmose buvo atidarymo iškilmės ir jų koncertai, bet toks vizualus koncertas vyko išvakarėse prie Trakų pilies, tai yra Čaikovskio, nemirtingas baletas, Gulbių ežeras. Nu, kas gali ką nors pasakyti prieš Čaikovskį, taip, prieš tokį kūrinį. Mes vėlgi savotiškai prisiminame sovietinės televizijas, kokiam progom buvo atliekami tas baletas įjungiamas, kaip, reiškia, su kuo tai buvo asocijuojama. Tai, nu, nesvarbu, galbūt tai jau ir mūsų tos fantominiai prisiminimai, vadinkim taip. Bet vėlgi, atliko tą baletą šoką Peterburgo Marijos teatro, Gergijevo vadovaujama, Putino draugo, kuris vėlgi tam tikras politinės akcijas darė, kaip jūs prisiminat. Na ir rėmė į ir valstybinės institucijos, įskaitant ir krašto apsaugos ministeriją. Ir biletai buvo brangus, renginys puikus. Man teko po to girdėti tokį klausimą. Tai viskas tvarko, čia Čaikovskis labai gerai. O Lietuvos kultūra yra pagimdžiusi kažką tokio fundamentalaus operoje, balete. Ką galėtų Lietuva, reprezentuodama save kaip valstybę, atlikti, parodyti kaip vieną iš kultūrinių renginių, pradedant pirmąjį istorijoje pirmininkavimo Europos Sąjungoje. Tai, nu, ten buvo Klovos pilėnai, sovietmečių sukurti, tuo metu Cholinos buvo pirmasis baletas Barbora Radvilaitė, nu, bet matote, jeigu taip reikia. Vėlgi labai džiaugiamės mūsų režisieriaus Rimo Tumino sėkme Maskvoje, kuris yra Vachtangovo teatro meno vadovas. Turi šansą gauti bilietus jo spektaklius Maskvoje. Ir vėlgi tikrai pelnytai laikome Lietuvos kultūros ambasadoriumi. Kartais dėja,
Dyla klausimų. Pavyzdžiui, Druskininkose surinkimas tarptautinis teatro festivalis, aš suprantu, kodėl Druskininkose ir kodėl jo organizatoriai yra tam įvairūs poilsio namai, spa, dėl to, kad kurortas laikosi iš turistų atvykstančių labiau iš Rusijos, Baltarusijos, jiems tai svarbu. Tai bet jei tarptautinis festivalis, kodėl jis apsiriboja NVS valstybėmis, kodėl, pavyzdžiui, nėra Lenkijos, Šiaurės šalių, nu tai, kas parodytų arba regioninį tam tikrą aprengti kultūros, vėlgi ten teatrai kitokie būtų įdomu, bet būtent įvyksta rusiškų arba NVS erdvės kultūros renginių tam tikras festivalis ir jau jo ambasadoriumi, jos jį pristato, vėlgi Rimas Tuminas. Ir tada kyla klausimas, ar vertindami, tikrai pelnytai vertindami, teatro režisieriaus indėlį mūsų kultūros propaguojant mūsų kultūrą kitose valstybėse, ar vis dėlto taip pat turime šiltai sutikti, kai jis yra kitų valstybių kultūros propaguotojas čia, arba bent jau vienos valstybės, kai žinome, kuri vykdo tam tikrą turi propagandinį užtaisą, tą minkštą galę skleidžia. Tik tos klausimus, aš manau, jie irgi yra verti diskutavimo ir mūsų kažkokio aptarimo, kiekvieną iš mūsų. Na, prieš vertybės atakos, kaip pradėjau, paimkit iš valstybės istoriją, iš valstybės nieko neliks. Iš esmės, labai dažnai mes girdime ir iš intelektualų, kaip jūs sako, kodėl mes čia dabar taip rūpiname su Ukraina, kodėl mes dabartinę politiką siejame su kažko, kas buvo viduramžiais, kodėl mes tą tapatybę savo matome rytų Europoje, ką mums rytų partnerystė, ir pozicionuokime save kaip jauną, drąsią, modernę valstybę. Yra tokių intelektualų pasisakymų Lietuvos spaudoje, galima surasti. Tai mintis tokios. Na, o jeigu objektai atakos, tai vėlyvėjai viduramžiai, laisvės kovos, kontra pasaulyje karo ir valstybės atkūrimas. Tai, vienai, pavyzdžiui, čia iš portalo Revin. Aš pats, kadangi esu padaręs, sukūręs dokumentinį filmą, kur moksliškai bandome pažvelgti į tuos stereotipus vis dar galiojančius susijusius su Žalgirio mūšiu, kad lietuviai pabėgo. Nu, žinai, moksliškai atsakome į tuos stereotipus, bet žinia, leitmotyvas, naratyvas tas eina toje erdvėje rytų. Nesugebėjo lietuviai, ko mūšio Žalgiryje parodyti savo, savęs tinkamai parodyti ne viename kitame mūšyje, net ir Žalgiryje Lietuvos pulkai elgėsi pakankamai keistai. Tai, žinot, knygynuose labai įdomi gera knyga istorikų kolektyvo parengta žymiausiai Lietuvos mūšyje apie 50 datų per visą istoriją, per tūkstantį mintį, kurie lėmė žemyno istoriją. Tai toks vat neigimas. Na, kitas taikinys, žinoma, yra partizanai. Pagrindinė žinia, kas bandoma pasakyti, kad tai yra nacių pokalikai, į miškus pabėgę tam, kad pasislėptų nuo teisingumo, dėl to, kad jie susikompromitavo žudydami bendrapiliečius mūsų žydus, dalyvavo genocidę, pažiūrėkime, Kremliaus portalas rašo, iki šiol neaišku, ko miškuose buvo daugiau patriotų romantikų ar žudikų ir kriminalinių nusikaltėlių. Tai tas palaikoma daugybė serialų, vaidybinių filmų, kur būtent parodami tie miško broliai, bet jie parodami kaip nusikaltėliai, žudikai ir panašiai. Tai čia tas nesiliauja. Trečias taikinys. Savišaudė į savus. Na, teismas įvertino Algirdo Paleckio tokius pasisakymus tinkamai, tačiau prisiminkime, dėl to buvo pirmą kartą 3 mėnesiam nutraukta transliacija pirmąjį kanalą. Dėl to, kad vienoje laidoje Michailas Golovatovas, buvęs TVP Alfa grupės vadas, kurio atsakomybėje būtent verslumas televizijos, tai yra, jis pasakė, kad čia būtent sąjūdžio smogikai, čia sąjūdžio valdžia siekdama diskredituoti tai darišką misiją su vietiniu desantininku, nurodė snaiperiam šaudyti civilius paprastus ir tą atsakomybę nelabai desantininkams, nors iš tiesų tai lietuviai šaudė į savus. Tai čia va, tas leitmotyvas vis atnaujinamas ir randa naujas formas. Būtų klaidinga manyti, kad tai istorija atakuojama tik iš Kremliaus pusės. Ne. Jau 14 metų Baltarusijos valdžia iš esmės kitai remia akademinius tyrimus, vadinkim tai akademinius, kurie parodytų kitokį Baltarusijos kaip LDK
perėmė jos vaidmenį istorinį. Na, visi girdėjome, reiškia, visi žinome, tas moksliškai pagrįstas naratyvas, mūsų viduramžių valstybė monarchija atsirado etinėse žemėse lietuvių, vėliau panaudodama karinę, diplomatinę jėgą, politinę jėgą plėtėsi į kitas valstybės, dėl to mes tą paveldą turėtume dalintis, išdidžiai dalintis su baltarusiais, ukrainiečiais. Tuo tarpu naratyvas, kuris šiuo metu kūrimas Minske, ir tai daroma rimtai, galima pasakyti, kad LDK, tik, reiškia, buvo suformuota būtent stačiatikiškos civilizacijos pagrindu. Litvinai tikrai, tai nieko bendro neturi su tais lietuvisais, kad yra lietuvisai, tai yra šiek tiek germanizuoti slavai, o viskas kūrėsi būtent Baltarusijos dabartinėje teritorijoje ir netgi tie valdovai, monarchai mūsų viduramžiai, tai netgi neturi baltiškų šaknų, o yra tik tai išskirtinai slaviškų šaknų. Na ir tam yra skiriama daug pastangų. Na, čia matote, didysis kunigaikštis Algirdas, Rusijos vienytojas. Rimtų straipsnių. Arba dabar, kodėl mes, kaip tai susiję su propaganda Rusijos? Aš pabandysiu paleisti Žirinovskio pasisakymą. Tikiuosi, kad jis atsiras. Na ir Žirinovskio pasisakymas, dėja negroja. Kartais mes vertiname Vladimirą Žirinovskį kaip Rusijos politikos klaudą. Tai neteisingas vertinimas, jis yra vis dėlto Rusijos parlamento, valstybės dūmos pirmininko pavaduotojas, oficialus asmuo hierarchijoje, užimantis vos ne 5-6 vietą pagal svarbą. Ir ką jisai šiame interviu 2013 metais kalba, jisai bara, šiaip meluoja, jisai bara Baltijos šalis už tai, kad jos NATO pusėje pradėjo operaciją, stojo į operaciją prieš Siriją. Nėra NATO operacijos prieš Siriją, Baltijos šalis operacijoje Sirijoje tuo metu nedalyvavo ir nedalyvauja. Ir kalba apie tai, kad Baltijos šalise dislokuotos raketos prieš Maskvą, NATO raketos, kas irgi yra neteisybė. Ir žurnalistas klausė, tai ką dabar daryti su tom Baltijos šalim? Nu, sako, labai paprastai. Reikia, taip, Vilniaus kraštą mes krauju gražinam, tai turime dabar Lukašenką į Vilniaus kraštą, Klaipėdą, Rusijai, tenai Daugpilį ir Rygą atiduodam Rusijai, Narvą irgi Rusijai, nu, o Lietuvos lieka, o Šiauliai, Panevėžys, Kaunas nedidelė Lietuvos kunigaikštystė. Tai vat ir čia ir atsiranda tam tikrų panašumų deklaruojamuose tiksluose. Šiame interviu jisai galgi, labai tiksliai, aš pasituosiu, kad jis kalba, Krymą Rusijai reikia gražinti, Donecką, Charkovą, čia 2013 metai, maždaug daugiau kaip pusmetis iki Krymo okupacijos ir aneksijos. Kitaip tariant, jo teiginiuose, dalis jo teiginių jau yra įgyvendinti. Ir vadinasi, mes irgi turėtume į šiuos pasakymus žiūrėti ne tik kaip į politinę klauną, bet ir kaip į valstybės asmens, kuris jau vieną kartą yra numatęs arba atskleidęs tokius savo valstybės faktus. Na ir čia dar tik tai kaip anekdotas. Portalas įdomus, skirtas istorijai. 1236 metų vasarą Baltarusijos kariuomenė sutriuškino kalavijuočių ordino kariuomenę prie dabartinių Šiaulių. Tai va, iki ko prieina istorijos perrašinėjimas. Net ne lietuvių su kariuomenė ir net ne žemaitė su kariuomenė, o būtent Baltarusijos kariuomenė. Tai čia rimtas straipsnis. Nuotrauka Minsko operos teatre didžiulis pastatymas, baletas Vytautas. Nu, Minske troleibusas gaivinamas, kolininkas Vytautas. Kaip tariant, jie labai save tapatina ir su mūsų valdovais ir su istorija. Na ir jau ta baigiamoji finalinė dalis, iki išauga nepriklausomybės karta, žmonės gimė po 90 metų, kurių sovietinė nostalgija niekaip nepaimsi. Na čia jaunos moterys varžosi grožio konkurse, šiek tiek tikriausia pozuoja, nesu galbūt neprisimindomas, kokią reikšmę turėjo pionierių organizaciją, tai ne jokia nesautyje, kad tarnau dievui ir artimam ir tėviniai, o čia yra organizacija, kurios tikslas buvo padaryti uniforminį vaikų mąstymą ir parengti jį įstojimų į kitą ideologinę organizaciją, maksimaliai sunaikinti tapatybę kiekvieno jauno žmogaus, paversti va, tokiu, būtent uniformuotomis asmenybėmis. Tai tas saliutas pionieriškas, galime vertinti kaip neskoningą pokštą.
Yra ir kitų neskoningų pokštų. Šiaulių miesto šventė 2013 metais atkūrėme įvairius Šiaulių istorijos etapai, tai čia viena mokyklų nusprendė atkurti sovietinį etapą, vaikai aprengti pionierių uniformų ir žygiavo. Na, įvairių ten istorijos Šiaulių etapų buvo ir buvo, kai ir naciai vedė žydus sušaudyti Šiaulių, tai kažkaip pat nieks nesijėmė tokio etapo atkurti. Tikriausia pagalvojau, kad tai būtų neskoninga ir šventvagiška. Tai savotiškai man tai mažų mažiausiai neskoninga ir šita analogija. Ypač įtraukiant jos žmonės, kurie nežino, nesupranta to sovietmečio reikšmės. Na, dar praeiti nauji, žinote, seniai naujieji metai pagal mėnulio kalendorių, tai 13 dienų vėliau negu naujieji metai pagal mūsų kalendorių. Tai čia Rusijoje ta data švenčiama ir čia vienas naktinis klubas kviečia į šventę, Starą Novoje Gocų, Dėdo Morozą, Snieguričką ir ten vaišins raudonaisiais ikrais ir šalta degtinė. Viskas būtų tvarkoje, linksminkitės kaip norite, bet išpuola data sausio 13 ir iš esmės vėlgi klubo vadybininkas turi pagalvoti, ar tą dieną kalba vienas kartas su trispalviu prie to klubo durų ar ne. Tai toks vat, jaunimas gali būti labai lengvai traukiamas į tas linksmybės, vėlgi atitrūkdamas nuo tam tikro suvokimo apie visuomenės vertybės. Prieš savaitę konkursas finalas Miss TSRS, Miss SSR, Jungtinė karalystė finalas. Jame dalyvavo, jai buvo atstovavo ir trys lietuvių finalistės merginos, irgi merginos nuo 18 iki 22 metų, nepriklausomybės karta, jos jau sukūrusios gyvenimo vakaruose, turinčios ambicijų, bet jos dalyvavo, nieko blogo tame nemato. Tai Lietuvos ambasada, Lietuvos užsienio reikalų ministerija, 5 metus iš eilės, kreipėsi iš šio konkurso rengėjus, reikalaudama neminėti šiame kontekste Lietuvos vardo, nes tai nekorektiška. Na ir mes matome, čia apibraukiau kitą žinomą atlikėją, Egidijų Dragūną, Selą, kuris visiškai neseniai paskelbė, kad jis jau nutraukė karjerą Lietuvoje ir pradės tarptautinę karjerą. Tai šiuo atveju koncertas, šio didžiojo finalo buvo jo tarptautinės karjeros pradžia, naujos karjeros pradžia. Jokinga, bet kita vertus, jis tikrai nepaprastai turintis atlikėjas, turintis tūkstančius ir tūkstančius fanų pasiekėjų čia ir tarp jaunimų ypač. Ir atitinkamai jaunimas, kuris aklai seka jo, kuris nemato nieko blogo, jeigu ten vyksta jis įsivėlė į priešinės arba žodinės skautinės su teisėsaugos pareigūnais, jeigu neblaivus tam važinėja, pažeidžiais. Net vienu žodžiu, jeigu tai aklai seks ir čia nieko blogo, nieko čia baisaus, čia tokie mintys yra. Va, tik ankstesnio konkurso viena dalyvės lietuvaitės Samantos citata. Organizatoriai, manau, padarė gerą gestą, suvienijo visas posovietinės šalis. Jau nusiųsta žinia. Mes įėjome į Rusijos sudėtį ir jau nieko nepadarysime. Bet organizatoriai šio renginį parodė, kad santykius nori išlaikyti gerus. Mes įėjome į Rusijos sudėtį. Va, istorijos mokymas vėl. Taip. Ir paskutinis labai rimtas pavyzdys, girdėjome apie tai, kad Vilniaus rusakalbių mokyklų moksleiviai kelius metus iš eilės buvo vežami į sukarintas stovyklas, kurios buvo rengimos Rusijoje, pastaroji Kirgistane. Ir tai buvo toks karinis laisvalakis, vilkėjo karinį uniformą, mokėsi taktinių veiksmų, mokėsi naudotis šaunamaisiais ginklais. Čia nuotrauka mūsų žiniasklaidoje iš to vieno vaikų Facebook'o profilio. Taip visą šitą problemą pamatėme mes. O taip ši problema buvo nušviesta per kanalą eteryje. Ir kur piktinamasi, kad vaikučiai maudėsi, sportavo, vyko kultūriniai mainai ir dabar už tai juos taso ir jų mokytojus taso ir Seimas ir užsienio prokurorai. Tai kitaip tariant, va štai jums anapusinė realybė, kita veidrodžio pusė. Ir apie tai galima pamatyti, tikrai keliant klausimus. Ar ta nepriklausomybės karta tikrai jos nepaveikia propagandiniai mechanizmai. Taigi, mielai, jeigu tik pajėgsiu, atsakysiu jūsų klausimus. Dėkoju už jūsų dėmesį.